geras, geras. Nu ką, nauja dėla. Blokas pasideda. Fiksuojam. Tai čia va į šitą va, pusnį ir įsipisau ir supisau skardą. Aš sakau, aš iš chatos pylių, kad atsinešu pagalasiu. Gerai, judam. Na, čia visur ledas realiai. Arba varysim į rūklą paįsipisinėt. Jau bandysim. Čia ten baisi ledo daug nebus. Apsisikti per dažnai. What the fuck? Aš galvau, kad jis mersą pirks. Viens šeši ar viens aštuoni? Šeši. Labonas. Nelė koks labonas. Už tris pėm? Už tris šimtų. Už tris šimtų? Su techu? O kai valina? Nelė kaip. Blokuotas? Ne. Čia tu per vieną ratą 15 litrų siurbų. Ką? Nu ką, užsipyliau, tą išdegino, čia atvažiuojant ir čia du ratus apsukė. Taip, aš tai mištau. Bet priekis tai gražu. Žema, žema. Bet galia tai vasara. Įmanoma kažkaip kurio uždėti čia buferį dabar. Pažiūrėk. Ai, išplyšęs, nu, gražu. Nu, jei labai labai norėtum šiaip savo uždėti, tai gal ir išeiti visą, tai aš jį turi. Jis amforinį. Eik, na. Sakyvimo kiek. Sugalvoju, čia net ne takas. Universalas važiavo, blėt, galvoju, paskui jį. Čia va čia, nu, žemės, čia man atrodo net nekelės. Niekaip, neina stumė mane. Čia jau reik tempt. Čia va, žemė. Pusės radasi link. Turi kilpą, ką nors tempt su ką? Tai jo. O kurioj pusėj tas dantelį? What the fuck? Turi būtent pačio buferio, ne ant holdingo, biškį žemiau kažkur. Va, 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 va. Aš pirmas atau ne. Gerai, tu vieni. Ja. Arba vieną. Daugiau nesisuka. Tu pašvies pas vaivą. Aš čia turiu tik Krebždės ratą, padangą, 200 ratą. Tai va, diržas yra. Ja, gerai čia, man atrodo vaikytas. Ar tikrai? Ja.